Tremtinių tikslai buvo skirtingi, bet sąlygos jų vienodai nežmoniškos. Ligos, šaltis, badas ir visą laiką kirbanti mintis, ar sulauksiu rytojus, ar sugrįšiu kada nors dar į tėvynę. Prasidėjo šalnos, valgį gamindavome lauke, o geležinę krosnelę kūrendavom tik šilumai ir prie jos džiovindavom sušlapusius rūbus. Kartą nubudau labai sušalus ir užkūriau tą krosnį. Prie jos džiūvo prijuostės, kambarėlis netrukus sušilo, o aš įmigau. Tik staiga pajutau, kad mes degam. Namelis buvo toks sausas, kad per keletą minučių užsiliepsnojo. Viskas paskendo liepsnose. Mes palikom kaip stovi. Lauke stipri šalna, pirmasis sniegas. Iš ugnies dar bandėme ištraukti likusius skudurus, kad galėtumėm bent kojas apsimoturiuoti. Pavasarį dažnas tremtinys avėdavo naginės iš automobilių padangų. Tai buvo čiūnės, maždaug 40 cm, šiek tiek sulenktas padangos gabalas. Autų vietoje 100 siūlės rankovė arba vatinių kelnių gabalai. Vaikščioti, dirbti su tokiu apavu buvo sunku, bet kol jų nesunešiosi, kitų negausi. Pusryčiams išgėrėme kaušelį sriubos, surijom po 200 gramų duonos, apsirengėm kas ką turėjom ir susispėtėm prie vartų. Ten mus beregint užpuolė spiečius labai mažų, bet skaudžiai geliančių muselių. Nuo jų nebuvo įmanoma atsiginti, mašalai lindo į burną, į akis, į ausis. Miške mus griežtai perspėjo, kad atvirose kirtimuose pasirodyti draudžiama. Bus šaunama be įspėjimo. Pavargo rankos, kamavo alkis ir troškulys. Ėmėm dairytis, gal kur pamatysim įspaustą žvėries pėdą. Joje kartais rasdavom šlakelį vandens. Atsigulę nupūsdavom drumstoj balutėj plaukiojančius vabalėlius, spiglius ir malšindavom troškulį. Sugrįžęs į lagerį, ant rastelių tako pamačiau besėdinti savo mokytoją Klemensą Navaką. Jis jau 3 diena viduriavo, turbūt nuo vandens. Ir gėdijosi apie savo bėdą kam nors pasakyti. Aš jį nuvedžiau į pirtį, išploviau kelnes, marškinius, batus. Mano mokytojas sėdėjo užsimetęs švarką ant pečių ir verkė. Mano mokytojas. Parvedžiau į baraką, parnešiau jam vakarienę. Po kelių dienų jau visi viduriavom. Buvo įsakyta gerti tik virintą vandenį. 2 barakai laikinai tapo ligoninė. Po 10 dienų paskelbė nedarbo dieną. Toj po pusryčių mums liepė su daiktais susirinkti prie vartų. Krata viską iki smulkmenų apžiūrėjo ir paliko tik baltinius drabužius, o visą kitą atėmė. Visus kankino alkis. Arklidėse aptikau krūvas sušalusių, supuvusių bulvių. Kirviu atkirtus dar buvo matyti baltų gabalėlių. Surinkdavau juos į podynę, o vakare parsinešus namo, virdavau, kepdavau ant krosnės ir valgydavau. Kartą arklidėse radom uždarytą karvę. Miliutė saugojo duris, kol į podynę prisimelžiau pieno. Badas visko išmokė. Kokia būdavo laimė, kai mus paskirdavo į saugyklą perinkti bulvių. Tada kišdavom jas, kur tik tai galėdavom paslėpti. Miške išeikvojai sveikatą, kad gautum valgyti, barake dūsti nuo dvasinio ir fizinio skausmo. Niekas negalėjo nuraminti, paguosti ar kaip nors padėti. Rytą vos prašvitus, iš lagerio 6 rogėmis atvežė 43 lavonus. Sumestus tartum šakotus pagalius. Sušalusios rankos, išsiklaipiusios kojos. Vienų akis užspaustos, kitose sustingęs prieš mirtinis siaubas. Pamėlę, pajuodę, vienais marškiniais. Nuolatiniai kasėjai, spausdami jų rankas, kojas, stengėsi kaip nors sutalpinti į duobę. Mes juos užmetėm sušalusiais žemės grumstais. Vėjo nešamas sniegas, iškilusi kalnelį, tą brolių kapą baltai užlygino. Mums ten būnant, atvedė kitą dieninę brigadą gilinti ir tęsti tą siaubingai mirties griovį. Turbūt ne vien tik tai man smelkėsi mintis, kada ir kas ir mane šitaip palaidos. Grįžo apie 60 000 tremtinių. Negrįžo apie 54 000 tremtinių. Likimas nežinomas apie 80 000 tremtinių. Ir manoma, kad dauguma jų žuvo arba mirė. Istorinę atmintį
gyvą laikė iniciatyva Misija Sibiras, pradėta organizuoti nuo 2006 metų ir per 15 metų aplankiusi ir sutvarkiusi apie 170 tremtinių bei politinių kalinių kapinių Rusijos federacijoje, Kazachstane, Tadžikistane. Iš viso įvyko 18 ekspedicijų, kuriuose dalyvavo daugiau nei 200 žmonių, o norą tapti tų ekspedicijų dalimi išreiškė daugiau nei 14 000 jaunų žmonių.